Sveikinu kiniai. Šiandienos pamokos tema Vytautė Žilinskaitė jūrų kriauklė. Pasakojimo kriauklės vardu rašymas. Pamokos tikslas mokytis rašyti pasakojimą daiktą kriauklės vardu. Pavadyti fantaziją. Mokytis į pasakojimą įterpti aprašymą. Atsiverskime vadovėlį. Paskaitykite Vytautė Žilinskaitė jūrų kriauklė. Ištrauka. Perskaitę. Atsakykite į klausimus paraštėse. Vytautės Žilinskaitės dydžio kalnas rekomenduojama perskaityti knygelę. O dabar atsakykite į klausimą. Ar Vaidotas išgirdo kriauklėje ošiant jūrą? Ir kas toliau nutiko? Šitai sužinotumėte, perskaitę Vytautės atsakymą jūrų kriauklį, kuris yra dydžio kalno knygelė. Įsivaizduokite, kad kriauklė pasakojo Vaidai tris istorijas. Kaip jį gyveno jūros dugne, kaip pateko pas berniuko tėtis ir apie ką jie dabar svajoja. Sukurkite pasakojimą jums labiausiai patikusią temą. Pasakojimą kurkite kriauklės vardu. Arba kaip jie gyveno jūros dugne, o galbūt kaip pateko pas berniuko tėtis, arba apie ką jie dabar. Svajoja, pasirinkite temą ir sukurkite pasakojimą. Darbo atlikite rašymo sąsiuvinyje. Galite pavartoti paraštėlės rašytų veiksmažodžių. Sėkmės.